Tai aš dabar tau ir ieškau. Nori kaktus armor? Noriu. Jie žiauriai lievi. Aš noriu gerų armų. Tai aš tu, nu paėmiau tokius, jie yra geri, bet kai iškvieti tokiu daiktą, tai... Oh my god. Matai? Ką matau? Ne, nieko, čia kai kam pasakiau. Ką aš čia radau? O, dar du vieną čestą. Mes čia radom. Kodėl tokį didelį inventorį turiu? Nedidelis. Nedidelis inventorį. Dai, equip, ką aš čia galiu pasiimti? Koveb, rop. Vis tiek degu, aš plembo, nesuprantu. Atei pas mane į servą, nu. Tu jau. Tai dabar žmonės ir jūs galėsit man servą atėti, jeigu norėsit, bet... Nu jo, šitas IP, šitą serverę... Ala. Na. Kaip nustatyti, kiek žmonių galės ateiti? Mums reikia įeiti. Max gali žmonių būti 8. Iš ko žinai to? Tenais kai kuri tiek teina. Ką? Kai kuris ten servas tiek teina. Aš nerandu kai ko, kur aš žiauri noriu. Man tai tik du žmonės gal servai įlėks. Šitam servim atrodo. Nu man internas lievas. Ne lievas, bet mano toks internas. Nelabai geras. Tai mano čia lievas. Nu tavo lės, man, besprant, man savas būtų neištrauktų kokių, nežinau, jūs būtų neištrauktų kokių 100 žmonių, šiuo man internets, turėčiau nesėti. O, radau žiemą. Štai šanolis. Kaip čia gražu. Radau dvi manas. Ara. Ką? Radau dvi manas. Manas? Tau sakai reikėjai. Dvi manas radai? Nu jo. Reikia 5. Aš radau tokį kėvą gerą. Aš nesuprantu, kur jie yra. Kas yra? Vienas minutų, ką? Ko tu nedarai? Fireballs. Visa šitas. O, blam, toks ledas eina savo. Kai, op. O, mago. Čia tas... Ai, tai aš tu šunai. Kaip čia gražu. A ledą jums vis daug. Gal čia gyvensiu, aš čia gyvensiu viskas. O pavyzdžiui, Peteralė, gali susėsti teleportuoti, pavyzdžiui, pas draugą? Ar negali? Ne, man atrodo. Bombų radau. Bombų radau. Kai man pasimt atimus, tai yra ekvipinti. Palauk, aš dabar kai ką žiūriu. O, pasiėmė. Nu, gerai. Ko čia man yra? Tie durniai kažkokie. Ką tu ateisi, sarva? Palauk, aš dabar ieškau vaitį. Radau kažkokį čestą po vandenį. Torčių radau. Tai gerai, šunalis. Viską pasimt. Bombų, torčių, viską radau. Bet koks čia geras čest, bet čia jis labai giliai yra po vandenį. O, vandobė. Kas šitai mėlyni dalykai, tokia kaip slaimo dalykai? Iš kur man žinoti, girdi? Kas sakė, tu žiūrėti gerąją apie telefoną? Nu, bet aš gal nežinau, dabar ką tu darai. Kai man šitą iškėjus dalyką?
O, žinai ką radau? Tu radau. Tu. Kur elektrinas pavandėme, žinai ką? Ja. Tu radau. Kaip man dabar išlįsti iš pavandės? Va. O, ačiū Dievui. Gerai. Padidinsiu savo tą. Negaliu padidinti daugiau. O, kamba. Čia taip tamsu, gal man padėti lodžą reikia? Dėka, tu nori. Na, kaip atsidaryti inventorių? 20 antorių? Alio. Ką? Kaip atsidaryti inventorių? Exit raidė. That's it. Šitą, supratau. Gerai, man dabar reikia pasimti torčių. Pasiėmiau torčių kažkur. Bet taip gerai kažkaip terariją. Nereikia nieko ten manintis daryti. Viską randi. Torčius randi, kitus dalykus randi. Nu. Pamažu torčių padėti kažkur. O va, mes čia galime eiti kartu. Padėjau točą. Kaip padėti točą? O, padėjau točą. Kaip, pavyzdžiui, tikėksiu, jie gali neišnykti po ilgo kasimasi. Nes jeigu jie išnyktų, tada nesąmonė nebūtų, nes jeigu nori, pavyzdžiui, ten žiūri galingą pasigaminti pikeksų, tai pamagat, nes reikia pikeksų sudėti su pikeksais, tai nesąmonė nebūtų, jeigu jie sulūžtų. Ai, dabar, bet MC tai nesąmonė, nes MC reiks mums. MC Nu reiks. tai, MC tenais 3, DMD sunaudoja ir viskas. O ką Gerai, čia? ateinu pas tavęs. Tvarik, tvarik. Suradai viską? Ja. Mano pasvalda prisimeni? Žiūrėkime. Ar ne Ką? prisimeni? Mano pasvalda prisimeni? Jo. Aš galvoju nusipirkti terariją, nusipirkti Minecraftą. Nesipirkti terarijos. Kodėl? O, eitų terariją tau atsiųsti man. Nu, per Steamą ten supranti reikia nusipirkti. Supranti, blogai, kad tu negali nupirkti dviejų terarijų, pavyzdžiui, vienam akauntui. Ir po to tą vieną Aš esu padovanoti. tavo serve. Nes. O kas? Man kažkodien rašo į Robertus 9 Solidity on the server. Bandai prisijungti. Atsijungsiu, o galėtum atsijungti ir vėl prisijungti prie savo servo. Galėčiau. Tai padaryk šitaip. Išjungiau. Host and play. Oscar 25, 211, 0, accept. Startinu iš naujo serverio. Serva įpas tas pats. Tas pats, tas pats. Da, servis nepasileido. Slaptikas tas pats. Jo, tas pats, tas pats. Konektinink tu servo dabar. Found server. What the hell? Ką? Man kažkokios nesąmonės pradėjo mėtyti. Atėjau. O tu da jau atėjai? Alo. Pam ir... Jau ateina, va. Aš Dabar... pastatysiu namą. Mano pilnas jų inventorius. Tik aš jau viską turiu. Tai padaryk justą. Sunkia. Tai padaryk justą. Minimukai, minimukai. Tai yra... Tu tos darai namus? Namą. Nu, tu darai namą? Ne. Kodėl? Kur tai ne? Kodėl? Kaip aš tau dar turėsiu namą? Ką tu dabar darai?
Aš dabar iešku Fallen Stars. Aš turiu patį galingiausią pasaulį. Galim padaryti čestuką. Ar negaliu? Dabar negaliu girdi. Kodėl? Nes tu einu ieškoti Fallen Stars. Man nebelagin, kam? Svizduok. Minimaukai, minimaukai. Padėsiu točiu. Nebeturiu vietos. Ar tu žinai? Aš tu atnešiu, matau, da čistu. Tai atnešu. Bet aš tenais negyvensiu, kur ten tavo lievo hata. Gerai, mano pilnas inventorius, na. Tu įsimieti kažką. Negaliu. Nenuoju. Jo, mano aš balik... Fallen Star galiu pasigaminti. Minimaukai, minimaukai. Gerai. Ar tu galima pagaminti namus? Pagamin namus, nu tai... Padaryti namus galima? Ne, negaliu. Jas radau didžiulį medį. Kodėl tu negali? Nes nenoriu. Ką tau nori daryti? O, girdi, o aš galėčiau sukurti servą. Negalėtum. Nes tu... Kodėl ne? Nes čia aš padariau tą... Nes supranti, nes aš padariau savo interneto tą dalyką. Tada dabar tu turėsi savo internetą taip pat padaryti. Bet tavo internetą supranti lagins, vėl tu negalėsi padaryti. Nes su internetas lagins, supranti. Negalės padaryti geras, o ne savo lagins ir lagins visą. Nu, supratau, nereik kartuoti. O aš vien ieškau Fallen Star. Minimaukai, minimaukai. O atnešiu tau čestą. Atnešk, atnešk. Ir padėk. What the hell, kodėl čia nėra čestą? Normaliai. Supranti, aš tai čia yra naujesnė versija, negu man atnais. Kokia tu versija žaidė? Per telefoną tai yra mano senesnė. Kokia versija? 1.2, o čia yra 1.2.4. Nu, o ką? Nu, tai... Telefoninė versija skiriasi nuo kompinos, ar ne? Nu jo, dabar kol kas skiriasi. Bet tai kai yra update, tai nesiskiria, ne? Kiek aš jau vūdo turiu tiek... Oh my god... Reikia simėtyti, prasimėtyti... Man nebalaginti, dabar galiu streamint normaliai. Šis streamto galvoju bus kas 3-4 valandas. 3-4 valandas, na. Fallen Star radau! Alo. Tai gerai. O kol čia yra čestas? Įsivaizduok Fallen Star. O kodėl tu nerandi Fallen Star? Kodėl tu kitais? Aš randu Fallen Star. Ne, aš buvau radęs. Galiu dabar pasigaminti daugiau minimukų? Noriu pasakyti. Jo, dar daugiau minimukų pasakyti. Ar ne? Skeleton has been defeated. Jo, ką tik pasigaminau šiaip. Kas tas skeletonas? Ai, tenais aš biškį padirbėjau. Aš dungeonė šiaip esu. Ai, supratau. Minimaukai, minimaukai. Dėl to man reikėjo nužudyti tą. Gal kaip Fallen Starą? Ne, kad eičiau dungeonį. Kitai negalėtų maiti dungeonį? Kur šiaip parušau? Va, vien... Dabar čia... Radau dvi manas. Nu ką? Jo. Dar radau vieną Fallen Starą.
Siausdok, aš randu ir randu papuolę ant stalo. Visi mirštų skada. Alo, kur mano diamantas? Galvoj, aš nerandu Fallen Star. O tai ką sakytų, kad labai reikia Fallen Star? Tau irgi reikia. Kodėl? Neturiu raktą, ką atėmėt. Kaip pasidaryti savo backgroundą? Nu, žinai, namų sienas. Kaip pasidaryti sienas namų? Tas pats su workbench'u. Ir pasigaminam sienas. Exit. Tiki torch. Starim, place, yesters. Tu yesters. Ta dirt wall. Vo. Tu gramatinė iš čestų. Čestum? Jo. Furnysą galiu pagaminti. Būtų gražu. Čia tipo tavo chata. Nu. O magai aš savai nustatyti. Tai pagamink man geresnį, aš nežinau, kaip pasigamink katą. Man padaryk čestus. Alo. Aš tau negaminsiu ir savo pasiimsiu. Daug man čestų. Išsilyginsiu savo vietą čia. Daug man čestų. Privers. Įjung PvP. Daug čestų, nu. Sakyk, ką duosi. Aš tik vieną turiu. Tai kaip reikia pasigaminti čestus? Įjung. Nu, nenori čia stovėti kaip nori. Aš čia esu, jo, čia esu. Kam tu maininčiu dirbu? O ką daro Cooper Coinai? Čia tavo pinigai. Ai, o ką už jas galiu nusipirkti? Kai pastatysiu vyrukams hatą, tada ir bus gerai. O kaip jos pastatyti hatą reikia? Reikia. O kaip? Mano tapings netink? Ar ką? Alio. Šetu! Tai mano hatą jiems netink? Tyša! Tu tokį pat namą darys, o ką blogai mano nams? Ką blogai mano nams, kam tu čia darys savo? Gal sujungia namus? Man patinka, kai tavo dabar tie visi skraida aplink tave. Pasigamint benšą. Dar du, kaip tik reikėjo pasigaminti. Kiek čia esi tavo patymo? Kiek nori, tik reikėjo. Kiek nori, tiek tel? O kaip tiems mažiukams jį padaryti hatą? Tu savo tiems mažiukams nepadarysi hatus. Kaip tai? O kam reikėtų padaryti hatą? Nori trijų durų. Eina, sako, aš padariau. Šeštynių pusę aitamų savo. Nu tai šunelis. Aš nežinau, aš galvau, kad iš šios tai jos dedu, bet atrodo, kad šeštynių. Neištynių armą, tiesiog. Ir mano svordu. Galva, geras. Gal tu pradėk steaminti? Aš? Na. Ne, ačiū. Nesuprantate, jeigu aš servas darau, tai tu tada streamini. Ir tu savo darai, tada streamini. Dabar darbas darau. Mythical Flower of Frost, ką jis daro? Magic Damage. Jėzu. O pavyzdžiui, gal iš čestą craftinti saitamus? Nu, pavyzdžiui, kur čestą saitamą yra. Ne. Iš kur ištraukiu? Paklausiu. Gerai, dabar pasiem vudą savo. Vudą. Gali duot medienos? Ne. Kodėl turėčiau? Tau to reik? Bent jau. Nereik. Jo.
Va, pasigaminsim duris, pasigaminsim, ką čia dar. Campfire. Aš jau pagaminau. Kaip pasidaryti ant aukšto, tai yra laiptus? Alio. Ką? Pasigaminti laiptus. Nėra čia laiptus. O kaip tada lipia į viršų? Su tokiais slebais, nu jie taip būtų. O kaip tu pasidarytas volą, tą sienas? Pasigaminu. Iš medienos. Kaip medieno reiks? Vieną gavau. Man kažkaip nesudaręs. Nes tu nemoki žaisti. Aš dabar pradėjau žaisti. Pas man tik rašo, kad aš galiu pasakyti svordą, hamerį ir tą arovą. Daugiau nieko. Jeigu aš, pavyzdžiui, simsiu ir savo visus atimus, aš tada galėsiu pasigaminti. Leis man statyti tu. Aš leidžiu. Sakau, man reikia, nu, tu pagaminti man sienas. Daug medienos pagaminti. Tai ir paliekim sienas. Nu, sienas, tu nematai, kaip leisiu, aš. Vienu. Man medienos reikia dar. Tai duosiu, tada pagaminsi man sienas. Tu pirmai išnaikink savo sienas, šitas lievas. Aš nežinau, kad išnaikinęs. Su hemeriu. Dabar hemeriu. Pasiimt legendary hatchet. O ko skirias hatchetas nuo hemeriu? Ką? Galima nuo hemeriu, aš neturiu hemeriu. Kaip tu neturi bagus? Ne aš tau daviau hemeriu, aš tai neturiu. Žiūrėk, čia tavo sargybinis. A geras sargybinis? Nu geras. Tu ką, bloks? Žiūrėk, aš tau padėsiu čia. Padaryk man tiesą, aš paduosiu būdavą. Va, tai. Imk. Davai būdą? Jo. Aš dabar, man atrodo, streamino. Ant kiek aš streamino? Man atrodo, arba streamino ant full HD, arba ant HD bent jau. Ar ant 480, kaip tu galvoji. Ant ko streamino aš. Arba tingi pasižiūrėti, ant ko aš streamino, bet... Ant 2-3 FPS aš streamino. Iš tikrųjų, žaidžiu ant 3 FPS. Va, įdėm. Ką? A, va, ačiū. Wood wall. Va, jim dar iš savo medienos. Nu gerai, ką man... Tu labai labai daug torčių mano panaikinai, dabar man torčius turėtų duoti mano panaikinai. Apsišyk su savo torčiais. O gal campfire palied namuose tą ugrį? Gali. Dėkui, tu nori viską. Čia tavo kūryba. Čia ne Minecraft. Nu gerai. Dėduosiu sienas. Gal be sienų darytis namą? Tai zombiai viskas atsispaunins į tavo namus. Sakai? Visi mobai viskas. Daug padėsiu, tu dėsiu sieną. Kaip tau greit dėti sienos? Laikai, knopkė. Knopkė. Man taip nedaro. Kur mano sargybinis? Tavo sargybinis kažkaip dings. Nu jis dingsta po kiek laiko. Kodėl? Nu taip turi būti. A, jeigu nebus jėlan zombi, aš pas tave atlinsiu. Pas tave čia teis. O kai man gal kažkokį draugelį, nu, ne tos mažiukus atlauti, kažkokį dilį. Nu, kad jam... Reikiams hatą statyti. Kaip aš va, čia pastačiau hatą. Aš jau padariu čia... hatą. O tu nematai, ateik pas manęs. Matai čia kiek kambarėlių. Kai armija aplink tave eina, aš negaliu.
Nu tai kaip dabar sakai pastavėte ateis, pastavėte draugeliai? Jo, bet jiems dar reikia medienos. Bet jie dabar neteis dar, nes jiems reikia ten kilinti bosus, viską. Ką, jie ateitų pas tave? Na ir pas tave. Aš darysiu antrą. Baigt savo, aš čia būčiau geriau gyvenęs. Aš O čia jie mano chata bus. Čia pavyzdžiui, į antrą aukštą gali ateiti? Jeigu tu jie tenais, atsi... kur aš dabar tenais, pagirdi ten, kur pastačiau aš, ten tavo. Gerai. Sujungsiu. Tegul būna, tegul tavo, ten aš radau dar geresnį dalyką. Nu tai gerai, bet aš sakau, dabar jie ateis pas mane gyventi, ne? Ar jie neateis Jo. pas mane gyventi? Ateis. Kada? Jie tenais would like to settle down rašys. Ką? Would like to settle down rašys. Ai. Bet kada? Kas aš tos namus reikš, man reikia su juos sujungti, reiškia kažkaip. Aš žinau, kaip sujungsiu. Darysiu šitą. Palauk, aš atinu pas tave pasinaudoti workbench. Neturiu vardančio. Ne, nu aš čia viską tau padėjau. Oi, imk. Netyčia pagaminau jį. Tai padėk, Še. nes ten man nesvarbu. Eisiu matudą žvejoti iš. Aš darau antrą aukštą. Ir po to sujungsiu su tavo, gerai? Gerai, tu daryk šitą kūrybą. Ai, palauk, matau, ten furnisio reikia. Kur aš noriu kai ką pagaminti. Aš dabar žinau, kad dabar dalai įsimenu. Tai gerai. Nu gerai, ką man dabar reik? Blemba, aš mažai vado turiu. Gal man biškai vado paimti. Pasirink. Va. Na. Man biškutė neveik D raidė, įsivaizduok. Va pradėjo veikti. Ten tu? Ger. Aš suprantu, aš esu toksai galingas. Žiūrėk, iš tikrųjų čia yra mano tokie paprasti armorai, kad aš taip šiaip dėvėčiau, o dabar aš šiaip dėviu va tokius. Kuo jie skiriasi? Nematai jie kitesni, už tau kitesni. O kaip man gauti geresnį Aš matymą? žiūrėk, aš čia gyvensiu. Kur tu gyvensi? Čia. Paro. Taip. Čia nice? O. Iš kur tu gavai stone tų dalykų? Pasigaminu. Aš stoną, kas jau kai jau į pragarą, tai daug stoną gavau. Į Kas čia pragarą? sliekas? What, aš kirtau su šitos vardu 300 damage'o. Kirminui, kuriam jo įstigvybių turi tik tais 5. Koks aš žiaurus. Gerai, aš dabar pas mane saugotojas bus. O ne Kas? tas. Mano draugas. Koks jie tavo draugas? Šitam serveriui jokių žmonių nėra. Ne, nu, mano apsaugotas tas, žinai. O kaip tai gali rasti? Gito buvo padėjęs tą tokį ledo kažkokį šūdą. Ai, tas. Žinau, žinau. Tas. Tas, ne tas. Man reikia čestą pagaminti. Darysiu antrą aukštą. Darykis, ką tu nori. Tipo, dabar tu live streamini? Jo, tai aišku. O ką? Na, nieko. Pažiūrėk, jau stima jeigu nori. Ting. Tingi, pažiūrėk live streamą, juk tau vis tiek sakė lagins live streams. Ne, mane lagina, aš tuomet, kai žiūrėjau, aš buvau per telefoną, tai žinai. Na, per telefoną. Šlaif prūtų, noriu. Pa, ką šitas daro? Ei, mano saugotojas dingo.
Ne. Hei, ho, man saulės dingo. Pas manęs niekas neateis, čia tik apsaugota. Pas mane tai tiek zombių atėjo, tai nežinau. Kaip tu ten Pak, apsaugojai viską? aš turiu tokių dalykų. Pas mane tai jie draugai, bet pas tave tai nėra draugų. Matai debesis, matai, čia debesis. Kas dar? Jeigu koksai zombis ateina, jis žudo jį, debesis. Galiu aš tokį turėti? Ne, nes aš tik ištinais iš to, kur tenais buvo radau. Ir vėl tas sliekas, dai. Sliekui vėl daviau vos net 300 damage. Tai gerai. Nu, žiaurus. Aš sliekui. Sliekas nieko nenusikaltęs. Duoda jam tokį damage. Dabar tu kada norėsi, galėsi sėdėti šitą savaną. Šiuo savaną bus pagrindas visą laiką. Nu? Ne. Va. Čia biškį tokius pratvarkysiu, kad lygumai biškį būtų tokie. Man tai nereikia. Ne, kad gražiau būtų. Because it looks Ar daug really chestų? nice. Aš galiu sugriauti tavo chatą. Negali. Pažiūrim, kad čestą turi nieko. Iš nieko čestą neturi. Kaip tu valdžiai mano čestą? Nu, galima. Mano debesis viskas dingo, aš esu nebesaugomas. Kaip gaila. Man tai negaila. Kas tau išvis gaila? Tu Man nieks esi negaila. nenori. Labai labai daug turiu to volų. Dabar visą padariau namą savo su volais. Ne, negalima. Ko Neina. negalima? Neina. O kur tavo tas brolis sėdžia? Kas toksai? Su kur tavo brolis sėdžia? Šalia Prie tavęs? manęs. Palauk, aš dabar biškį afk būsiu. Nu, Kodėl? dabar per terariją afk būsiu. Nu tai gerai, bet tikram gyvenime ne FK. Nu, ne. Ką dabar darai? Nebeturiu volų, susidok. Gal man volų pagaminti? Alio. Kai matom, Roberts dingo ryšys. Mes turim du dalykus, dabar lauksim, karapkė prisijungs, kol jo ryšys atvarys atgal. Tai mes dabar žaisim gal vieni. Ja. Mes dabar streaminam 24 minutės, bet mes jau tada lakstėm 24 valandą laiką mes dar lakstėm. Jau tai jo. Sunku. Ir varm lauką. Padėsim ten turčius. Matau, kad jis dabar kažkaip atsijungia, nu gerai pasakojau. Nebeturi mana? Regeneratinas man mana? Tikra? Eina šalia. Regeneratinas? Įdomu. Kaip matau, mes turim 3 litrus. Dželė.
Ne, nors gal žaisim terariją, po to gal pabandysim atsa gal pažaist gal. Galės padaryti mano servą. Juo. Točas. Juo, ką aš čia galiu su ja padaryti? Amo materija, nu gerai. Šitą aš pažiūrėjau. Šitą pažiūrėjau. Tarkim, kad mes dabar galim nusėti. Žiūrėkim. Pradėjom buvo, silver coin. Wooden fence. Smažim stalą. Kėdė. Mes čia dar wood. Ką jis man parašė? Valio. Nu, čia biški tokia nesąmonė buvo man ir man kompas išjungė, tai žinai. Išjungia koms tau? Ir taip greitai ne, esu ten tavo? biški su elektra, kai tenais pasijudino ir išjungė. O taip greit prisijungia? Kad taip greit viską prijungė, aš... Nu. Nu. Taip greit va koms išjungia? Kai tuomet baigiau pokalbį ir viskas tuomet. Join tas... Dar vis dar filmuoji? Aš nefilmuoju. Aš lakrymu. Nu, live streamu. Man tas pats. Dabar live streamu. Gal live streaminsiu iki vakarą. Tai žinai. Mūsų kas 7 valandų. Na, jau šitai padarėjau. Nu, aš įsijungu. Tu man gal biškai duoti wooden walls. Nes aš nebeturi wooden. Ir nebeturi walls. Ir aš dar nemok... Aš... Aš nemok gaminti wooden walls. Gi yra, eik prie workbench'o ir tenais turėtų spaudinėjai ir turi rasti, kad tau. Dabar turi būdą išsitą. Tau, kim mano būdą. Nes man dabar jo nereikia. Gerai, duok. Kaip čia gražiai pasidaryti viską? Aš tavėl turbūt negyvens tą draugį, ne? Ne, čia aš vienas gyvensiu. Aš mane nesigyvensiu. Bet tai mano tai atsirežinėtinai. Kodėl? Tu jo, tu žinai, jeigu jį neatsireginiai išintų, kas kokia nesaunė būtų. Tu reikti surinkti tos foreign stars. Nu, kiekvienas, sykit, nu tai išeina nesaunė. Padėsim tos nereikalingus itemus. Pavyzdžiui, tu gali pavokti mano itemus ir mano čestą. Nu taip, galiu, aš galiu įlysti tavo čestą. Kodėl? Bet aš nelysiu, nes man nereikia. Aš padedu itemus visus. Reik mavėti savo armarą, gražu jį. Pak aš atsijungsiu ir man tada atnešiu dar itemą. Gerai, atnešiu. Settings. Chloride. Chloride. Gerai, čia. Kokiu itemu paimti? Blamba, aš kam fairina pasimačiu, kiek kam. Aš vūdų paimsiu. Paimk daug vūdą. Ir paimk armor, jeigu rasi dar. Paimk hammer man. Lauk, aš dabar ieškau būdą. Iš jų damės zombi arą. Šukšūs. Kodėl čia nėra? Kiek aš galiu tų draugų turėti? Tų mažiko? Jų yra daug. Kiek mano aš galiu turėti? Tenais jie atsiranda tokie...
You shouldn't have this. But... Yeah.